Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo. Ankstesnė žymaus GoPro gaminto veiksmo kamera Hero 5 daugelis pavadino idealia, tačiau visi žinome, kad tobulinimų ribų nėra. Dėl šitos priežasties GoPro vėl pavyko nustebinti tuos, kurie mėgsta filmuoti savo nuotykius ir ekstremalias patirtis. Hero 6 Black pavadinta naujiena išoriškai praktiškai nesiskiria nuo savo pirmtako ir nepaisant to, kad yra visiškai kita kamera su žymiai platesnėmis galimybėmis. Apie Hero 6 Black kamerą, jos galimybės bei tai, kuo jis skiriasi nuo GoPro Hero 5 Black, papasakosiu šioje apžvalgoje. Veiksmo kamera atrodo nepaprastai lakoniškai. Ji pasižymi tokiais matmenimis, kuriuos dabar matote savo ekranuose, ir sveria tik 117 gramų. GoPro Hero 6 Black lengvai telpa delne. Galinėje korpuso dalyje yra 2 colių įstrižainės ekranas, kurį galima naudoti kaip vaizdo ieškiklį. Jis palaiko jutiklinio priartinimo funkciją, kuri leidžia lengvai padidinti ar sumažinti į kadrą patenkančius objektus. Priekinė korpuso dalyje taip pat yra ekranas, tik čia jis mažytis ir monochrominis. Šiame ekrane atvaizduojama informacija apie baterijos įkrovimo lygį, įrašo trukmę, vietą, likusią atminties kortelę laisvą atmintį. GoPro Hero 6 Black kūrėjai nusprendė, kad kameros valdymui pakaks vieno mygtuko, kuris yra išdėstytas ant dešinės pusės kraštinės. Reikėtų pažymėti tai, kad veiksmo kameros korpusas yra apsaugotas nuo drėgmės, todėl be apsaugos galima su juo pasinerti iki 10 metrų gylyje ir nebijoti, kad įrenginiui kas nors atsitiks. Na, o jeigu turite papildomą apsaugą nuo vandens, nardyti galima giliau, net iki 60 metrų. Esminiai pakeitimai yra susijęs su GoPro veiksmo kameros vidinės konstrukcijos elementais. GoPro Hero 6 Black turi naujausią GP1 procesorių, kuris leidžia filmuoti 4K raiškoje su 60 kadrų per sekundę sparta. Tai ypač svarbu, jei filmuojate maksimaliai dinamiškas scenas, nes atkuriami vaizdo įrašai atrodys ypač sklandžiai ir tikroviškai. GoPro Hero 6 Black aprūpina Slow Motion Full HD su 240 kadrų per sekundę sparta filmavimo režimu, kuri irgi užtikrina atkuriamų filmukų sklandumą ir tikroviškumą. Naujas procesorius užtikrina patobulintą skaitmeninį vaizdo stabilizavimą. Dar viena GP1 ypatybė – galimybė gauti kokybiškus kadrus esant silpnam apšvietimui. Nuo šiol nusileidusi saulė ar atplaukę debesis netrukdys nufilmuoti tikrai puikų vaizdo įrašą. Kaip jau minėjome anksčiau, GoPro Hero 6 yra tik vienas mygtukas. Iš dalies tokį sprendimą paaiškino tai, kad ši veiksmo kamera supranta balso komandas įvairiomis kalbomis. Tiesa, lietuvių kalbos GoPro Hero 6 Black nesupranta. Valdymo balsų funkcija pravers tuo atveju, kai jūsų rankos užimtos arba kamera pritvirtinta taip, kad nenorite jos nuimti. GoPro Hero 6 Black galima naudoti kaip fotoaparatą. Įrenginys fiksuoja 12 megapikselių raiškos vaizdus. Kamera pajėgi fiksuoti RAW formato vaizdus. Toks formatas puikiai tinka tolimesniam apdorojimui, naudojantis profesionaliomis nuotraukų redagavimo programomis. Didelio dinaminio diapazono HDR palaikymas leidžia gauti maksimaliai kontrastingas ir detalizuotas nuotraukas. Taip pat reikėtų paminėti tai, kad GoPro Hero 6 Black kameroje yra numatytas serijinis režimas. Vaizdo įrašai įrašomi su garsu, kurio kokybė yra verta didžiausių pagirų. Tam, kad būtų pasiektas toks rezultatas, GoPro kūrėjai ir Hero 6 Black integravo net 3 mikrofonus. Filmuojant, pasirenkamas vienas geriausias signalas iš 3 arba visi signalai sujungiami į vieną. Naujiena turi tokią pat bateriją, kokia yra GoPro Hero 5 Black įrenginyje, ir tai yra labai patogu. Filmuojant Full HD raiškoje energijos užteks maždaug 1,5–2 valandoms, o filmuojant 4K – valandai. Veiksmo kamera yra aprūpinta Wi-Fi moduliu, kuris veikia su 5 GHz dažniu. Tai leidžia neįtikėtinai greitai įkelti vaizdo įrašus į internetą ar parsisiųsti juos iš išmanųjį telefoną. GPS palaikymas suteikia galimybę paversti išmanųjį telefoną nuotolinio valdymo pultu, o integruotas GPS imtuvas papildys vaizdo įrašus svarbia informacija, koordinatėmis, judesių greičiu ir kitką.
GoPro Hero 6 palaiko Quick Stories funkciją, kuri leidžia kurti trumpas ir ryškias istorijas iš užfiksuotų kadrų ir nufilmuotos medžiagos ir dalintis jomis socialiniuose tinkluose. Tai veikia tokiu būdu. Išmaniajame telefone nustatoma atitinkama programėlė, kuri tada, kai tarp kameros ir mobilaus įrenginio nusistato ryšys, naudoja turinį ir montuoja filmukus istorijas iš įvykių per paskutinės 72 valandas. Parengtą vaizdo įrašą galima koreguoti rankiniu būdu, pridėti įvairius užrašus ir lipdukus. Toks turinys telefono atmintyje saugomas 7 dienas, o vėliau automatiškai pašalinamas. Iš pirmo žvilgsnio naujoji veiksmo kamera niekuo nesiskiria nuo savo ankstesnio modelio. Tas pats dizainas, tie patys matmenys, tas pats valdymo mygtukas, praktiškai tas pats svoris, naujienas sveria vos 1 gramų mažiau. Tačiau vidinės konstrukcijos elementuose galime pastebėti ryškių pokyčių. Štai 5 dalykai, kuriuos ypač reikėtų išskirti. Dėmesio. Pirma. Patobulintas vaizdo stabilizavimas. Ir nors čia jis vis dar optinis, o ne skaitmeninis, Hero 6 Black filmuoja žymiai sklandžiau nei jos pirmtakė. Antra. Naujasis jau minėtas GP1 procesorius. Unikalus GoPro darbas šioje srityje. Naujo procesoriaus dėka pagerėjo vaizdų kokybė, spalvų perteikimas, dinaminio AE nustatymas, kas itin svarbu filmuojant esant silpnam ar dažnam kintamam apšvietimui. Trečia. Atsirado kameros įjungimo balsų komanda. Tai reikia pasakyti GoPro Wake Up. Kamera įsijungia ir gali būti budėjimo režime 8 valandas. Ketvirta. Patobulintos kompiuterinio matymo ir mašininio mokymo galimybės, kurios leidžia Hero 6 geriau suprasti judesio dinamiką ir iš anksto nustatyti svarbiausius momentus. Angliškai highlights. Priklausomai nuo to, kas vyksta kadre. Penkta. Atsirado naujas 4K filmavimo režimas su 4 prie 3 kraštinių santykių. Šiame režime galima filmuoti plačiu kampu, angliškai wide, su 30-25-24 kadrų per sekundę sparta. Apdorojant tokių formatų nufilmuotą medžiagą, turite daugiau kadravimo galimybių, neprarandant vaizdo kokybės. GoPro Hero 6 filmuoja geriau nei jos pirmtakas ir siūlo naudotojui platesnį galimybių spektrą. Jeigu mėgstate filmuoti savo nuotykius ir dalintis jais su draugais ir šeima, ši veiksmo kamera tikrai jums turėtų patikti. Naują GoPro veiksmo kamerą galima drąsiai rekomenduoti tiems, kas domisi naujienomis ir yra pasiruošę bei nori išbandyti visus šio naujo įrenginio atnaujinimus. Pripažinkime, būtų tikrai neprotinga žavėtis naujo procesoriaus galimybėmis ir filmavimo kokybė tada, kai jūsų kamera tiesiog guli ant stalo ir laukia lemtingos valandos. Norėčiau pažymėti tai, kad GoPro Hero 6 Black tai ne tik patikamas kelionių palydovas ar draugas šokant su parašiutu, tyrinėjant kalnus ir panašiai. Tai dar ir puikiai kamera gyvenimui skirta tam, kad galėtumėte pagauti kiekvieną naujos dienos akimirką ir ją kokybiškai užfiksuoti. Varlėltė, kai reikia kainos ir patarimo.